Laukinis eglės pasaulis. Šiame pasakojime pakvies susipažinti su artimais mūsų giminaičiais, orangutanais. Jisai yra 7 kartus stipresnis už žmogų. Pasiūlys aplankyti vienintelę vietą pasaulyje, kur galima laisvėje stebėti kalnų liūtais vadinamas pumas. Taip arti prieiti. Wow, tik tai čia. Ir supažindint su paslaptinga tautele, gyvenančia Himalajų papėdėje. Patikėjau to skrendančio kilimo pasaką. Laukinės gamtos fotografė Eglė susikrovė mantą Borneo džiunglėms, kurių viršūnėmis karstosi mėly orangutanai, elgseną primenantį žmogų. Aš esu filmavusi, fotografavusi kalnines gorilas, laukines lygumų gorilas, šimpanzes, todėl natūraliai atėjo kitas noras pamatyti orangutanus. Orangutanus galima pamatyti Borneo saloje, keliose vietovėse, bet aš važiavau į Tanjung Puting, tai vadinasi Putingo iškyšulio nacionalinį parką Borneo saloje, Indonezijoje. Fantastinis vaizdas. Mūsų pasitinka pusiau laukinė motina, orangutanė, mažiukas viršui ir esame prie įėjimo į lygį stovyklavietą. Lygį stovyklavietė tai yra ta vieta, pirmoji vieta, kur mūsų tėvynainė Birutė Galdikas pradėjo savo kaip mokslininkės veiklą. Borneo džiunglėse ryškus mūsų tautietės Birutės Galdikas pėdsakas. Antropologė ir gamtosaugininkė dar 1971 metais Indonezijoje, Putingo kyšulio nacionalinėme parke, įkūrė orangutanų stebėjimo centrą. Iš viso jis sukūrė net 7 orangutanų tyrimų ir išsaugojimo projektus. Ką reiškia pusiau laukinį? Birutės Galdikas fondas apsaugo ir surenka visus nukentėjusius orangutanus. Ir po kažkiek laiko juos vėl bandoma grąžinti į natūralią aplinką. Sugrąžintiems atgal į gamtą, orangutanams jie teikia papildomą maistą, tarkim. Jeigu ypatingai džiunglėse mažai uždaro medžio, ne, kad jie galėtų sugrįžti ir kad jais būtų pasirūpinta. Jie tiesiog žino, orangutanai, kada tos primaitinimo valandos yra. Ir ateina, tarkim, vienas iš darbuotojų ir pradeda garsus leisti, tokius kaip ir pasisveikinimo su orangutanais, kad ho-ho, maistas, maistas. Ir girdi, ta prasme, medžių šakos viršui, trekš, trekš. Pirmą kartą pamačiau būtent ant tų platformų, kaip skiriasi charakteriai. Pavyzdžiui, vienam patinu labiau patinka vienos patelės. Tai joms kaip ir užleidžia, prašau, maitinkite savo vaikiukus. Kitos nepatinka, tai jos laukia medžiuose ir laukia, kada patinas pasitrauks. Tai yra tokia labai ypatinga dinamika tarp tų pačių orangutanų. Got 2 in each feet. Norint pasprukti nuo turistų lankomų vietų, reikia specialių leidimų, leidžiančių aplankyti giliau miške įsikūrusius aplinkosaugos patrulius, kurie seka po rehabilitacijos į laisvę sugrąžintų orangutanų gyvenimą. Orangutanai yra slapukai. Tai yra medžių gyvūnai, jie karstosi nuo medžio į medį, nuo šakos, ant kitos šakos. Jie labai retai nusileidžia ant žemės ir šiaip nepalieka jokių pėdsakų. Dėl to labai sudėtinga visą laiką stebėti medžių viršūnes, klausytis ir juos išvysti, nes jie atrodo tokie ryškus, oranžiniai, rusvai, rudai oranžiniai. Bet šiaip tai toj vešlioj medžių kupolos jie tiesiog paskęsta. Tai aš supratau, kad tikrai bus nepaprasta pamatyti laukinį orangutaną. Yra tam tikros teritorijos, kur išleisti
sugražinti atgal į gamtą orangutanai. Jie adaptuojasi miške ir bando ne tik išgyventi, bet gyventi, priprasti ir elgtis natūraliai kaip ir laukiniai orangutanai. Į džiunglių gilumą Eglė keliavo vietiniu laiveliu, vadinamu klotoku, iki pirmos parko aplinkosaugininkų prieplaukos. Iš ten jau lengvomis motorinėmis valtimis skrodė siaurus ir seklius nacionalinio parko upelius per potvinį. Kuo toliau į džiunglės, tuo siauresnė upė, o jos vandenis tvenkia išvartos, susiraizgiusios šaknys ir lapai. Kuo giliau į mišką plauki, tuo miškas tankėja. Jis tiesiog keičiasi tavo akise, jisai tamsėja, jisai toksai paslaptingas tampa. Bet štai taip turėtų atrodyti tikrasis miškas, tikrosios džiunglės, orangutango namai. Kiekvienas tas išvykimas į miško gilumą, tai yra kaip, vat įsivaizduokit, kai išeini iš oro kondicionuoto kambario ir patenki į kokią orkaitę. Tarsime, karštis ir drėgmė upeliais bėga. Ir vabzdžiai, tarkim, ten gyvena tokie skaudvabaliai. Ir tave taip, atrodo, vabalas užtupė tau ant odos ir tu taip natūraliai muši, kaip kokia musė, ne? Ir tai yra didžiausia klaida, todėl jau jeigu tą vabalą skaudvabalį primušiai, tai jisai išleidė tokią sultis, kad iš karto puslė atsiranda. Ir ta prasme, perštinti, skaudanti, tai kol išmokome, kaip tuos skaudvabalius nuo savęs numušti, o ne pritrėkšti. Tai žodžiu, nuėjome ypatingai kaklas ir pečiai nuėjo dėlėm puslėm. Čia jau seniai niekas neplaukė. Patekti į tokias vietas, kurios žinomos tik parko aplinkosaugininkams bei orangutanų fondų gelbėtojams, ne kiekvienam įmanoma. Turistų ir prašalaičių čia nesutiksi. Tavo pamatymas pirmiausiai priklauso nuo to, ką tu išgirsi. Patinai leidžia garsą, kuris girdisi per kelis kilometrus, o jisai šaukia tada, kai jis ieško patelės. Tai yra pakankamai retas garsas. Yra toksai cakcėjimas, kaip su lūpomis, vat, bučinį siūstų toksai. Tai dažniausiai kūdikis, išmokęs iš savo motinos, jeigu yra kokia nors grėsmė aplinkui, arba kažkas tai naujo. Kai išgirsti ten, supranti, kad o, žiūrėk, stebėk aplinką, kažkur yra orangutanas. Vieniems orangutanams valties variklio gausmas sužadina smalsumą, kitiems reiškia pavojų, o dar kitiems, sugražintiems į laisvę, papildomą maistą į namus. Pirmasis pasirodo Fernandas, impozantiškas patinas. Jis išgirdo valčių variklių gaudesį ir, žinoma, nepatikliai stebi patrulių valtį. Ir šiaip jau legendos pasakoja, kad didelis orangutanas pagrobdavo iš kaimo ten mergaitę ir nuotaką ir nusineždavo į mišką. Tai aš kaip pamačiau pirmą kartą Fernando, ypatingai gražų patiną, aš patikėjau tą legendą, kad visko gali būti. Ir žinau, kad atsimenu, Julie Roberts buvo atvažiavusi ir kūrė tokį, atkreipkime dėmesį, orangutanų populiaciją filmą Amerikoje. Ir žinau, kad ją buvo, nu kaip ir, ne tai, kad įsimylėjęs vienas patinas, bet, žodžiu, ją norėjo, taip sakant, pamerginti. tai labai juokinga, dabar esame, kad va, tokie žmogiški santykiai gali būti. Mano orangutanai, jie sensta kaip žmonės, jie turi tokias pačias ligas kaip žmonės. Už nugaros orangutangų šeimoje fantastiniai jie vadinami džiunglių žmonės, miško žmonės. Ir iš tikrųjų juda kaip žmonės. Fantastiniai, fantastinis vaizdas.
Šita scena yra ypatingai reta scena. Šiaip tai orangutanai yra pavieniai gyvūnai ir dažniausiai įsiskirsto po mišką ir nebūna, negyvena kartu. Ir tai yra, vat, niekam neaišku, kodėl jie staiga, vat, 5 orangutanai, šiuo metu matom 4, gyvena kartu. Patinas, 3 patelės ir jauniklis, kačiangas, kokių 4 metų orangutaniukas. Fantastiška orangutangų šeiminėlė. Labai atsipalaidavusi ir į mūsų reaguoja laukinėje gamtoje. Kai mes atplaukėm valtele ir tiesiog visi, atvyko. Ir taip man atrodo, kad mes galvom, kad jie čia mus stebi ir žiūri, o jie tiesiog žiūrėjo pro mūsų petis į valtį, į gilumą valties, ką turite. Skirtingose teritorijose teko juos stebėti, va šituos 5 orangutanus. Ir kai mes pastoviai pasirodome ir stebėme juos iš valties, tai tik tai paskutinę dieną mes kažkaip išdrįsome išlipti ant kranto ir jie kabėjo visi medžiuose ir laukėm. Tiesiog stebėjom, ar jie prieis, ar jie nusileis ir jie vis tik nulipo, labai atsipalaidavę, vienas po kito. Ir kas įdomiausia, smalsiausias buvo mažiausias, vat kačiangas. Jisai iš karto, kaip niekur nieko, kaip vaikas, ta prasme, aš noriu valgyti, bet tarytum nenoriu, aš pasisukinėju pirmyn atgal, praeinu per gulintį rastą. Ta prasme, jums parodžiau, vat ką aš moku, o dabar gal turite ką nors, taip labai gražiai. Ir kai jis taip labai lengvai elgėsi atsipalaidavęs, tada nusileido Patricija, tokia labai graži Patricija. Čia yra Patricija. Tai viena iš jaunesnių patelių ir matote, ir toksai pagurklį turi didelį. Vat pagal kaklą tu matai, kad patelė visiškai subrendusi. Ir jinai visą laiką taip iš padilbių tirdavo, tokia kaip, žinai, kaip kokia nors gražuolė, ta prasme, persibraukiu per savo šitus plaukus, kailį ir maždaug kiek man dėmesio skirsite, o šiaip tai norėčiau, kad ką nors duotumėte. Tai aš nenu, toks pokalbis nebilus, ane? Jinai kaip ir laiką užmušinėja, tirpdama, geria vandenuką. O ką jūs turite? Nes dažniausiai žmogaus pasirodymas išduoda maisto atvežimą. Tai va, tai jinai mus tiria ir pažiūrėkite į akis, jos masto, o ką turite savo valtyje? Kitas dalykas labai įdomus, bet pagal šitą, bet kaip Patricija prisertino, man padės fotografuoti. Ne, čia, ne, Patricija, no, ok. Reikia labai tiesiog jautriai reaguoti taip, kaip jos reaguoja. Patricija pradėjo kišenius peržiūrinėti, nes jinai tiesiog žino, kad kišenėse gali būti visokio maisto. Tiesiog, nu, niekaip nebuvo galima pabėgti nuo Patricijos. Jinai turėjo apčiupinėti ir apžiūrėti visus kišenius. Ampun. She takes hostages. Opa, nei bando. Žodžiu, reikia nebijoti, nors kartais nelabai smagu. Žodžiu, ne, aš nenoriu, Patricija, kad tu ten lystumėj ir mano užtrauktuką žiūri, žodžiu. Elgėsi su juo kaip su žmogum. Jisai labai reaguoja į tavo intonacijas. Jisai žino šaukinius. Eglė negalėjo nuleisti akių nuo orangutanų mimikos ir žmogiško žvilgsnio. Pakerėjo jų akys. O Dana, akies baltymas aplink rainelės, suteikė žmogiškumo. Kai pažiūri į orangutano akis, tai matai emocijų, vat šulinį emocijų. Ta prasme, žiūri į jų akis ir matai ne žmogų, bet artima žmogui būtybė, kuri masto, kuri jaučia, kuri tyria tave, kuri klausosi, kuri, tarkim,
išgyvena kažką, tai ir pažiūrėkite, kokie individualūs ir skirtingi yra jų veidai. Aš nukiais negaliu vadinti, atsiprašau, jie orangutanai yra per daug žmogiški. Aš visą laiką klausiu, kuo jie skiriasi, kaip juos atskiriate. Sako, atskiriate iš veido. Pasižiūrėkite į jų akis, jos tokios pačios jautrios, jos tokios pačios stebinčios, jaučiančios. Iš jų galime skaityti emocijas. Orangutanų protiniai sugebėjimai yra maždaug iki 2 metų vaiko. Dėl to galbūt jie gali ir atkartoti net 90% žmogaus judesių. Dar dajakai sako, kad jie nusprendė nekalbėti žmonių kalba, todėl kad žmogus jų neįdarbintų. Tai žodžiu, pavyzdžiui, Patricija sėdi savo prie medžio ir ta prasme, matai, kad nagus apžiūrinėja, konkrečiai, matai, odelė, ant, nu, nukanda, įspjauna, pavyzdžiui, patinas, Fernando, kai jam kas nors nepatinka, jis taip pradeda tą burną sukti ir įspjauna. Ir supranti, kad jam irgi kažkas neįtiko, ne pagal jį. Jisai turi tokias didelės veido pagalvėlės. Ir tos pagalvėlės užauga ne kiekvienam patinui ir šiaip jau užsiaugina tas didžiasias tik tai nuo 18 metų. Tai 18-21 metų patinas orangutanas gali turėti tuos žandus. O šiaip ir yra fantastiškai matyti, kada motina paima mažylį ir padeda ant šakos, kad jisai raumenis treniruotų. Ir man atrodo, kad jo žino, nes raumenis ypatingai svarbus ir tas ėmimo instinktas, nes jie kaip jie yra geriausi medžių laipytojai. Ir nedideli mažyliai gimsta ir jie kaip kokie magnetukas visą laiką prilipęs prie motinos kūno ir šalia krūtinės, kad galėtų bet kada maisto pieną išgerti. Orangutanai iš prigimties yra socialūs, bet mėgsta labiau atsiskyrėlišką gyvenimą džiunglėse dėl vienos priežasties – maisto. Jo šaltiniai Borneo tropikų džiunglėse yra skurdus, nevienodai pasiskirstę, o derlius neprognozuojamas. Todėl orangutanams tiesiog neįmanoma išgyventi grupėmis ieškant maisto. Orangutangai bijo vandens, ir nes vandenyse, neaiškiuose, va tokiuose kaip juodam vandenį, dažnai būna krokodilų. Taip, Patricija biskį kvapą turi, nesiprausia. Žodžiu, bet pagrindė dominuojantį yra olin patelė. Jeigu olin supyks, tai žodžiu, bus nekas visiems. Tai čia olin yra seniausia patelė, dominuojanti patelė. Olinė visą laiką stebėjo. Jis tarytum, žinai, gulinėja, kasinėjasi ir taip toliau, bet visą laiką girdi ir visą laiką žiūri. Nes jeigu olinė supyks, tada mes turėsim palikti. Jinai, ta prasme, jinai gali kandžiotis, bet kai jie supyksta, jie iš karto parodo agresiją. Ta prasme, dažniausiai tai dantys. Ta prasme, tu matai, kad mes svetim kumiai šitam miške ir kaip jinai žiūri stebimus ir tas nusižiovavimas, tai yra vėlgi, tas žiovulys irgi yra tam tikras savisauga ir orangutanas yra, atrodo, toks jautrus ir nedidelė būtybė, ne? Ta prasme, įsivaizduoju taip stovintis koks nors žmogaus protėvis ten prieš N milijonų metų, tokio dydžio, 1,5 metro, ilgo plauko, tarkim. Bet jo stiprybė, pavyzdžiui, patinas, jisai yra 7 kartus stipresnis už žmogų. Visi stebimi orangutanai yra nukentėję nuo žmogaus veiklos. Visi gyvenę orangutanų priežiūros ir karantino centre, kur praėję reabilitacijos programą sugražinti į gamtą mūsų tėvynainės profesorės Birutės Galdikas pastangomis. No, Patricija, no.
Ne, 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 ne. Ir vat kaip įdomu, jinai tiesiog reaguoja į kiekvieną šakos pakelimą, kaip lazdos, matyti, yra gavusi mušti. Nes į garsą netgi reaguoja, ta prasme, užsideda rankytę ant galvos ir sako, oi, nenoriu, nenoriu, bėgsiu, bėgsiu. Sorry, she said sorry. What did you show to her? I just make you sound. It's from the stick. Jeigu tik tai orangutanai pasirodo plantacijose ir maitinasi vaisiais, jie dažniausiai yra šaudomi arba gaudomi. Olinė ir Patricija yra miško kirtimo aukos. Andželai yra gaisro auka. O, pavyzdžiui, Fernando yra žmonių, žaidimų, pramogų auka. Jis buvo laikomas vienose namuose kaip egzotinis gyvūnas. O Kačangas pats mažiausias toje grupėje yra maždaug 4-5 metų mažylis. Jisai neteko motinos. Ir įdomu tai, kad Patricija subrendusi patelė priėmė jį kaip savo. Nuotrauka už mano nugaros tai yra būtent Kačango, mažylio nuotrauka ir jisai kaip vaikas. Matau, kad Patricijai patinka Fernando, ne? Bet jinai užsiėmusi Kačango mažylio globa. Jinai sekioja paskui jį kaip mama. Tiesiog vaikas, matai, jai labiau rūpi nei Fernando. O Fernandas yra visas pasiruošęs paruoti su ta Patricija. Bet Olyniai patinka Fernando. Ir, pavyzdžiui, jinai net keletą kartų nukentėjo nuo to Fernando, todėl kad Fernando jinai tiesiog nepatinka, jinai per sena. Tiesiog matai, kad, nu, pasitrauk. Nepatinki tu man. Tai va tokios žmogiškos aistros ir tokie va santykiai tiesiog rutuliojasi tavo akise. Orangutanai yra didžiausi medžiuose gyvenantys gyvūnai pasaulyje. Kadangi jie minta daugiausia vaisiais, jų būtis yra gyvybiškai svarbi ir atogražų miškų sistemai. Pavyzdžiui, jie miega medžiuose, daro tokius lizdus, iš šakas laužo ir krauna lizdus ir tuose lizduose miega. Be medžių orangutanai neišgyvens. Ir, pavyzdžiui, Indonezija yra didžiausia pasaulyje alyvpalmių plantacijų šalis. O plantacijos yra tokio dydžio kaip pusantros Lietuvos. Liūdna yra tai, kad Indonezija net kelis kartus yra patekusi į Gineso rekordų knygą, kaip labiausiai kertanti savo miškus. O tai yra didžiausia grėsmė orangutanų populiacijai. Tai yra baisus dalykas, nes būtent dėl tų plantacijų mes galim prarasti orangutanų populiaciją. Mes turime saugoti kiekvieną būtybę gyvenant čia miškuose. Miškai, orangutangai, yra vadinami miško žmonės. Iš trečios pagal dydį pasaulyje Borneo salos keliaukime 14 tūkstančių kilometrų į Čilę, Pietų Amerikoje. Čia laukinės gamtos fotografė Eglė nori įgyvendinti dar vieną svajonę – pamatyti, pažinti ir įamžinti kalnų liūtais vadinamas pumas. O Pietų Patagonija – vienintelė vieta pasaulyje, kur įmanoma stebėti laukinės pumas. Ar galima pamatyti laukinę pumą? Taip, galima. Ir viena iš tokių retų galimybių yra Čilėje. Anduose, Andų papėdėje, įsikūrusiame nacionaliniame Torres del Paine parke. Puma tai yra ketvirta pagal dydį katė pasaulyje. Po liūto, tigro ir jaguaro. Ir šiaip puma yra ypatinga katė tuo, kad jos tu negali pamatyti, nes ji kaip, nežinau, kaip Lietuvoje kokia lūšis, ji nedažnai pasirodo, slapukė.
yra medžiojamo žmonių, nes tai yra priešas numeris vienas visoms rančoms. Puma, kai įsisuka į avių būrį, tai išpjauna visas avis. Kaip vilkas irgi į avių. Išpjaus visas, nors gali suėsti tik tai vieną. Tai dėl to jos buvo ir šaudamos, todėl kad didelius nuostolius pridarydavo. Ir tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko jos tokios baukščios. Tai vat, o būtent šitoje stancijoje rangeriai pripratino per ilgą laiką, pripratino pumas prie žmogaus buvimo kaip taikaus padaro buvimo. Ir tai yra šiaip pasaulyje vienintelė vieta, kur pumos prisileidžia žmogų. Jaučiuosi tarsi būčiau dalyvę, bet kažkokio tai dokumentinio filmo, tokio montuojamo pumos gyvenimo. Ir tai yra unikalu ir nepakartojama, ir tai yra labai labai retas. Pumų galima rasti visoje Patagonijoje, bet populiariausia ir geidžiamiausia vieta žemėje jas stebėti ir fotografuoti yra būtent šis Torres del Paine nacionalinis parkas ir su juo besiribojančios privačios rančos. Tai vat, puma skirtingai nei kitos katės, tarkim, nei liūtas ar tigras, ji nereumoja. Ji murkia. Dėl to, pavyzdžiui, netgi vietiniai Patagonijoje ją vadina gatos. Tai katė. Puma yra dešiniai pusė už kelių metrų, štai jinai eina. Ir tai taip arti prisertinti prie pumų kalnos liūtų galima dėl dviejų priežasčių. Tai dėl to, kad jos Torres del Paine parke nemedžiojamos ir kitas dalykas, tai yra, jos turi labai daug maisto čia. Tave toleruoja, tas didelis gyvūnas tave toleruoja per kelis metrus. Galime eiti šalia jų, stebėti jas, kada jos medžioja, kada grobį ėda. Nesu mačiusi pumos gyvenime. Ir tas pirmas susitikimas su puma, tai buvo sunkus darbas. 4 ryto dar tamsu. Bandysim dar kartą savo sėkmę. Taip sakant, naktis miestelyje ir kalnuose. Tu grįžti namo 10 valandą vakaro. Tu persikrauni savo nuotraukas, iki 12 nakties tau lieka 3 valandos miegoti. Ir taip 7 dienas iš eilės, kada atsikėlusi saulė teka ir tau reikia eiti ir tu eini visišku autopilotu. Tavasme, kada tave sustabdys. Stebim situaciją. Man tai akis limpa, aš tai nieko nestebiu. Tiesiog bandau išlaikyti tiesiog akis išlaikyti, kad neužsimerktų. Kiekvieną rytą Eglė su palydovais automobiliu pajudėdavo link parko dar prieš švintant. Nuvykusi į rančą, susisiekdavo su jos darbuotojais, kurie stebi pumas. Jie žino, kur ir kada paskutinį kartą saulei leidžiantis pastebėti plėšrūnai. Tada jau prasidėdavo paieškos kalnuose ir slėniuose, automobiliu ir kojomis. Beje, privati ranča bendradarbiauja ir parduoda leidimus lankytis jų teritorijoje tik keliems tokių ekspedicijų operatoriams, todėl svarbu turėti patikimus partnerius. Klausiu vairuotojo, kas čia darosi, puga? Jisai sako, sveiki atvykę į Patagoniją. Patagonija – atšiaurus kraštas, vėjas. Kiekvienas slėnis turi savo mikroklimatą. Tai vadinasi, vėlgi rūkas, sniegas, lietus, saulė. Va kokia žiema. Ir kalnų nesimato. Važiuoja, atrodo, kad Lietuvos keliukais žiemą. Kalnų ežeras ir sužydėję gėlės staiga paskendo sniege. Eglė jau manė, kad dėl sniego pumų paiešką teks nutraukti. Tačiau vėjas gena debesis ir, o stebuklę, už kelių kilometrų sniego kaip nebūta.
Mes kalbam apie individualius gyvūnus. Tai vieni stebėjo amargą, kiti stebėjo petaką, treti stebėjo ten kokį nors patagoną, nes visos pumos turi vardus. Petaka ir rupestrė gavo savo vardus pagal kailio spalvą. Petaka yra televizijos žvaigždė, todėl kad apie ją yra sukurtas dokumentinis filmas. Kai pamatai pumą, iš karto identifikuoji pumą, kas jį tokia ar kas jis toks. Ir tada automobiliu pradedi ieškoti tiesiog įvažiuoti į teritoriją. Ir žiūronai, nepakeičiamas dalykas, išlipi ir ieškai. Tos paieškos vyksta ilgai. Oi, pavargau, pavargau. Jis net neįsivaizduoja, kaip yra skanu kava, anksti rytinė kava, karšta, tokiame šaltyje ir vėjyje. Reikia surasti reljefę, pumą, kuri tiesiog man pirmą dieną kiekvienas akmuo atrodė pumos galva. Čia pumos žolės ir kupstų ir pumos akmenų yra N daug. O pumos išnyksta. At atrodo didelis gyvūnas ir taip susitapatina su gamta, su reljefu, kad priklausomai nuo saulės šviesos, ar rytas, ar vakaras, jos kailio spalva, pumos šiaip yra tokia skirtinga. Ir tuo tas gyvūnas labai įdomus. Tai nuo 5 ryto iki 10 ryto jokių žinių iš pumų. Pumos išvaizda ir elgsena panašios į namines kates. Bet dėl savo dydžio Patagonijoje jos vadinamos kalnų liūtais. Tai yra fantastinis vaizdas pamatyti pumą iš taip arti. Ir vat būtent Torres del Paino kaip ir bokštų, kur yra tiesiog reklaminis atvirukas. Kiekvienas važiuoja į Torres del Paine parką pamatyti vat tos bokštus. Šita puma yra vardu Koidon ir vat matot, kokia jinai šviesi yra. Tai vat būtent dėl šviesumo ir buvo pavadinta Koidon vardu, todėl kad yra tokia žolė Koidon, gelsva, viksva. Tai vat, tai nuo tos viksvos pavadinimo ir gavo Koidon vardą. Puma tave greičiau pamato, užuodžia ir išgirsta, nei žmogus ją pamato. Tai puma visą laiką savo elgseną parodys, iki kokio atstumo ji gali toleruoti žmogų. Nėra šiaip jau tokių fakto, kad pumos yra kada nors užpuolę žmogų. Tai ypatingai čia, vat, šalia nacionalinio parko. Bet visko gali būti vis tik tai plėšus gyvūnas, kaip liūtas ar leopardas, tai atsargiai reikia su jais elgtis. Tiesiog iš situacijos žiūri, kaip jinai elgiasi ir tiesiog dalyvauji kartu su ja arba pėsčiomis, arba automobiliu. Prie grobio ėda. Tiesiog bandom greit arčiau pasižiūrėti, kuris čia. Jinai tau parodys, vis tiek tai yra katė, jinai šiepsis, jinai labai gerai užuodžia, ta prasme, tą atstumą. Bet aš grėsmės nei iš vienos nesu pajutusi. Čia yra amarga, puma amarga, kuri užkasinėja savo grobį. Ir tai daro, norėdama apsaugoti jį nuo kitų plėšrūnų, tai ypatingai paukščių, andinių, kondorų, karakarų. Ir gali maitintis taip puma keletą dienų, kol turi maisto. Jeigu kas nors paklaustų, kuo skiriasi puma iš kitų plėšriųjų kačių, aš galėčiau pasakyti tuo, kad ji vat užkasinėja savo grobį. Yra ne tik uždengtas grobis, bet plus vat gulėjimo vieta ir ta gulėjimo vieta yra labai labai aiški. Vat tai yra
Matosi, kad tai yra nemažo dydžio puma. Bet aš supratau vieną dalyką, kokios didelės jos yra slabukės. Pavyzdžiui, Dark. Yra toksai vienas patinas, vardu Dark, tamsusis. Yra legendinis patinas, žodžiu, televizijos žvaigždė. Tai, o šita visa vieta yra būtent Dark teritorija. Tai va, tai radom grobį ir dabar lauksim. Lauksim, kol pasirodys Dark. Bet jisai taip pasislėpė krūmeliuose. Tie krūmeliai, nežinau, gal 20 cm nuo žemės. Nu, niekaip. Niekaip neįžiūrėsi. Ir jisai toks kantrus, kad, ta prasme, jisai pragulėjo N valandų, o mes prasėdėjom N valandų vėjyje. Ta prasme, saulė leidžiasi ir mes suprantam, kad Dark tamsusis neišlys. Tiesiog jisai žino, kad jo laukia ir kai saulė nusileis, ta prasme, ir žmonės išeis, tik tada jis pasirodys. Pavasaris. Švinta labai anksti ir diena trunka ilgiau nei 12 valandų. Nors kalnų viršūnės snieguotos, slėnė jau žaliuoja ir žydi, o smaragdos spalvos ežerai ir dramatiškas dangus kuria nuostabius peizažus. Tai kraštutinumų žemė, plakama atšiauraus Antarkties vėjo. Vėjas. Patagonija ir vėjas tai yra lygmuo tarp šitų žodžių ir jų reikšmių. Ir vėjasgi netgi žodžio vėjas Patagonijoje nenaudoja, jisai turi vardą no name, Mr. No name, misteris bevardis. Nes jeigu ištarsi, kad vėjo nėra, jis taiga vėl atpūs. Tragiška ir šalta ir vėjuoti sunku kamerą išlaikyti. Bet puma yra labai svarbus to regiono gyvūnas, todėl kad jisai medžioja guanakas. Tai ilgakaklis Pietų Amerikos žinduolis, giminingas kupranugariui, bet neturintis kupros ir laikomas prijaukintos lamos protėviu. Guanakai giminingi alpakoms ir lamoms. Jų veidas toksai kaip panašus kažkas tai tarp kupranugario veido ir kengūros. Ir vat įdomu tai, kad jos eina kartu perduodamo signalą visam haremui. Yra tokie kaip ir vis aš laukiu garso. Arba tai ir guanakų šaukiniai egliai primena isteriško juoko salves. Dažniausiai tik pastebėję teritorijoje kokį plėšrūną, žinduoliai perduoda vieni kitiems pavojaus signalus. Tad įduba tiesiog skendi isteriško juoko salvių tiradoje. Guanakas pamatė tą patinėlį. Patinėlis guli savo ramiai. Bet jos jį pastebėjo ir tiesiog perdavinėjo vienas kitam ženklus. Vienai grupiai, kitai grupiai. Daug garso aplinkui. Jinai pagauna, kaip katė jinai užsmaugia savo auką, tas ilgakaklės guanakas, kad išsilaikyti ant guanakos bėgančios ir kratančios savo kaklą yra be galo sudėtinga, kad jinai turi strategiją, kaip prie jos prieiti, kaip užšokti ir kaip išsilaikyti. Tai yra labai toksai stiprus gyvūnas.
jaučiuosi, kad kaip katinas. Ožiasi apačioj yra laukinė vanaga. Puma, Džinžiu, mačiusi savo taikinius ir sekai tiesiog. Sustoja pailysi. Šiaip labai įdomu jos elgsena. Lyg medžioja, lyg ieško kvapo. Paskutinį kartą ją matėm, kai motina medžiojo, bet nieko nepagavo ir jie atsiskyrė tiesiog. Pačioj sistemo eko, Patagonijos ir vat, ypatingai Torres del Paine nacionaliniam parke, jinai yra gyvūnas numeris vienas. Jinai labai svarbi. Ir ten, kur jų skaičius yra mažas, ten tiesiog per didelė gausa guanakų nu, labai daug pridaro visokių nuostolių. Pažiūrėtinė krakara netgi seka. Paskui puma nežino, kad puma tai yra maistas. Gyvūnas, kuris suteikė man tiek daug naujų žinių apie va, tas didžiasias kates. Tos pumos apdovanoja wow vaizdais. Nors Eglė ir laukinės gamtos fotografija, tačiau pasitaikius progai noriai lankosi ir pas egzotinės tautas, kur susipažįsta su vietiniu gyvenimo būdu. Vos per 100 kilometrų nuo Draso, šalčiausios vietos Indijoje, nutolusiame Draso Bataliko regione, yra vaizdingas Indo upės slėnis, vadinamas Arijų slėniu. Ten gyvena Ladako brokpai, dėvintys gyvomis gėlėmis puoštus įspūdingus galvos apdangalus. Aš pirmą kartą važiavau į Himalajus, į aukštuosius Himalajus. Ir aš keliavau po Kašmyrą, po Ladaką, ties ta kontrolės linija tarp Pakistano ir Indijos ir Kinijos, kur yra labai politiškai jautrus regionas. Ir aš keliavau į Himalajus pamatyti, kas tai yra. Seniausi pasaulyje kalnai kažkada buvę vandenino dugnu. Esu šiaip jau civilizacijų pradžioje šalia Indo upės ir slėnyje. Ir pakeliu į tikrųjų Arijų kaimelį. Indo upę. Pažiūrėsim, ką jinai mums, taip sakant, kokius netikėtumus mums suteiks. Viename nuostabiame slėnyje, vadinamam Arijų slėniu, gyvena brokpai. Brokpai laiko save grynaisiais arijais. Ir jie sako, kad jų legendos pasakoja, kad jie yra Aleksandro Makedoniečio karių palikuonis. O Aleksandras Makedonietis, eidamas ieškodamas derlingų žemių, priejo Indo slėnių vat, iki šitos vietos, Ladako. Kaip kažkada Poška ieškojo, keliaudamas po Baltistaną, lietuvių kalbos sąsajų su balti žmonėmis, taip man buvo irgi įdomu paklausinėti, pamatyti. Aš, pavyzdžiui, ten ieškojau lietuvių ir vat, būtent arijų kalbos bendrumų. Radau mažai. Mūsų ačiū, o jų adžiu. Taip pat toks skambesys buvo pats artimiausias, ką man teko išgirsti ir atrasti. Baltistanas – tai kalnuotas regionas, kurio didžioji dalis šiuo metu priklauso Pakistanui. Čia vyrauja balti kalba, tačiau tik jos pavadinimas panašus į mūsų. Balti kalba priklauso tibetiečių birmiečių kalbų grupei. Linksmiausia dalis buvo mokykloje. Kada vaikai, vis tik vaikai yra tokie labiau atsiveriantys ir mėgstantys pakalbėti ypatingai su angliakalbiais, kadangi mato baltą žmogų ir jie buvo labai susidomėję lietuvių kalbos žodžiais, kai aš klausiau, o kaip pas jūs tėvas, o kaip mama? Teta. Tokie trumpi, kaip skaičiuojat?
Tai aš mokiau lietuviškai juos skaičiuoti, o jie mane mokė... Vienas, du, trys... Savo šiną kalbą skaičiuoti. How do you call 100? Šiu. Yeah, šimtas. Šiu, šimtas. Yes. How do you call 200? Dušė. Yeah, dušė, we say du šimtai. Yeah, see? Šiaip jie yra visiški veganai ir tokie kalnų žmonės, valgo tik daržovės, visą tai, kas tyra, auga žemėje. Įdomumas šios vietos yra tame, kad matosi daug yra tokių senų, n tūkstančių metų žmonių piešinių. Bet tai yra ne piešiniai, jie tiesiog yra įskaptuoti, kaip ir įkalti, iškalti, va tokiam va akmenyje. Brokpai, pirmieji Ladago naujakuriai, čia gyvena jau apie 5000 metų. Ši gentis per amžius išlaikė savitas protėvių tradicijas, veganizmo paveldą ir genetinį unikalumą. Tarkim, mus užsieniečius pasitiko vėlgi, pirmiausia paklausė, ar mes mėsą valgome. Nu, mes pasakėme, kad mes atsiprašom, mes nesam veganai. Tai kiekvieną tokį neveganą jie pirmiausiai aprūkina žolelėmis, tam, kad panaikintumėm blogas dvases, energiją tą blogą, ir tik tai tada pradeda bendrauti, ir tik tada pradeda mums rodyti savo vat, kažkokį tai kultūrinį palikimą. Papuoliau į tokį etnografinį kasmetinį festivalį, kaip didelės giminės šventė. Tai buvo šokio, tai buvo muzikos, tai buvo dainos šventė. Aišku, ir pola žaidė, nes polas buvo britų pagrindinis žaidimas ir visi sirgo. Patikėjo to skrendančio kilimo pasaką, nes jų batai yra riesti, tokie kaip klumpaitės, bet riestos. Ir kiek daug akmenų, akmuo vis tik yra labai svarbus ir tokie sunkus kostiumai, bet kiek pasididžiavimo tose žmonėse vilkinčiuose tuos tautinius drabužius. Vienuoliai šoka, irgi vienuoliai didelį pasirodymą parodė, jie, žodžiu, to gėrio ir blogio kovas ir išvarimas tų demonų su kardais. Visiems buvo didelis džiaugsmas, tai yra labai retas dalykas, vienuoliai tai daro tik tai kelis kartus per metus išskirtinėmis progomis. Ir rengiasi jie vėlgi absoliučiai natūraliais dalykais. Avis, oška yra pagrindiniai gyvūnai, kuriems teikia apsirengimą, ypatingai kailį, nes kalnuose šalta. Ir, pavyzdžiui, kailis avies ant nugaros, tai yra ir nuo lietaus, ir nuo šalčio. Ir šiaip tie arijai labai save gerbia ir, tarkim, jie labai tokie uždari. Įsivaizduokite, kad visam Ladake yra tik 4 arijų kaimai ir juose gyvena apie 2000 gyventojų populiaciją. Hello. Jie sako, kad vat, genai persidavė nuo tos Aleksandro Makedoniečio laikų kariuomenės jiems. Nes jie yra be galo endogamiški, tai vadinasi, jie tuokiasi tik tai tos savo genties ribose. Merginos šiaip jau negali užtekėti už kitos genties vyro, nes jeigu išteka, joms draudžiama tiesiog sugrįžti į kaimą. Tai vat, o vyrai gali turėti kelias pačias. Ir jie yra be galo tokie įdomus, spalvingi žmonės ir labai labai svetingi. Čia esu Gorkono kaime, pa šitą šeimą aš gyvenau.
moteris yra, turi savo labai įdomią aprangą, jos bijo blogos akies, blogos energijos, tai jos saugo save aprangoje, tiesiog daug visokių monetų ir šiaip metalo ant, net kasdien, matai, moteris vaikšto su daug metalinių papuošalų, tam, kad atspindėtų metalas blogą akį ir blogą energiją. Puošia savo galvas gyvomis gėlėmis ir jų netgi apdangalas galvos vadinamas tepi susideda iš labai skirtingų rūšių gėlių ir kiekviena gėlė turi savo gydomąsias savybes. Ir vat, kaimo moteris jos absoliučiai žino, kuri nuo ko gydo. Tokie gryni, grynuoliai, ne? Vis tik priima tas naujoves labai atsargiai. Todėl, kad tų naujovių kaip ir nereikia. Jie turi išsilavinimą savo. Jie žino, kaip išskaityti iš dangaus, žvaigždžių, kaip išgyventi, kur yra derlingos žemės, kas yra sveika valgyti, kaip gydytis natūraliomis priemonėmis. Tai tas jų palikimas yra tikrai labai svarus ir gilus. Ir už tai ir tu gerbi, tu geri visą tą informaciją iš jų, todėl kad kartais pasijauti, o gal jie yra teisūs, išgyvenę 5000 metų taip, kaip gyvena, tai vadinasi, ta visa veganizmo filosofija irgi vis tik yra, tai yra sveikas gyvenimo būdas. Ir kad ačiū Dievui, kad civilizacija ir blogi dalykai iš civilizacijos jų nesugadintų. Kitoje laukinio eglės pasaulio dalyje tęsime pažintį su nuostabia ir slėpininga mūsų planeta. Žirafos užteks maždaug 2 dienom. Vyksime į safarį Afrikoje ir aplankysime Papua Naująją Gvinėją, dar menančią kanibalizmo tradicijas. Tu kur važiuoji galvažudžių kraštą? Laukti, žiūrėti, grožėtis, tiesiog atsiriboti nuo civilizuoto pasaulio.